Sveiki ir sveikos. Šiandien sugrįžtu su labai džiugiamis naujienomis ir tai yra į Lietuvą atvykusi Revlon kosmetika. Tai tiesą sakant yra vienas mano mėgstamiausių makiažo brandų. Ką galim pasakyti iš to, kiek aš turiu makiažo pagrindų Revlono ir šiaip turiu labai nemažai lūpdažių ir kitų priemonių. Aišku, dabar kils klausimas, kodėl aš turiu tokio atspalvio makiažo pagrindus. Tai pasakysiu jums triuką. Jeigu jums patinka koks nors makiažo pagrindas, įsigykite tą patį makiažo pagrindą tamsų ir šviesius atspalvius, nes taip, bėgant metų laikams, juos galėsite maišyti ir išgauti tobulai atitinkančią jūsų veido odos spalvą priemonę. Labai džiaugiuosi turėdama galimybę išbandyti naujausius Revlon kosmetikos produktus, tad galime pradėti išbandyti juos kartu. Tai pradėsiu nuo makiažo pagrindo. Šis yra skirtas normaliai ir sausai odai, tai aš galbūt sakyčiau, kad mano oda yra labiau į riebumą, bet kadangi dabar artėja ruduo ir žiema, tai oda labai išsausėja ir tampa tikrai normali sausa. Naudosiu spalvą 150 buff. Galbūt dabar šiek tiek ji man yra per šviesi, bet viskas yra pataisoma ir ant odos tikrai atrodo neblogai. Žiemai tai bus tikrai pats tas, nes kažkokiu būdu vis tiek sugebėjau degti veidą, nors nesideginu vasarą. Kadangi ji yra šviesesnė, tai aš jos tikrai per visą veidą neblendinsiu, kaip čia teisingiau išsireikšti, tiesiog per patį veido vidurį. Kaip matot, yra vos per šviesi, kaip ir minėjau, bet labai gražiai susigeria į odą ir po kokią pusvalandžią, tai tas atspalvis tampa visiškai normalus ir prisitaiko. Kad atrodytų natūraliau ir labiau švytėtų, aš makiažo pagrindą įtapšnoju pirštais. Šitas makiažo pagrindas labai maloniai sklaidosi ir yra tokios lengvos tekstūros ir neapsunkina veido, bet gerai maskuoja, kas man labai patinka. Sekantis dalykas, kurį naudosiu, tai bus maskuoklis arba korektorius. Jį galima naudoti ir po akimis ir maskuojant tam tikrus veido trūkumus. Dar galima patepti vokus vietoj šešėlių pagrindo. Vėlgi naudosiu pirštus ir pabaigai naudosiu tokį mažytį beauty blenderį skirtą paakiams. Kas liečia paakius ir šitą maskuotoją, tai jis yra šiek tiek tankesnės tekstūros. Sakykim taip, tokius maskuoklius tepkit ne ant visų paakių, o šiek tiek žemiau ir geriau lengvais judesiais įtapšnokit pirštais. Nes nuo pirštų šilumos pats produktas lengviau įsigers ir pasisklaidys po visą veidą. Tai vėlgi, nors ir vakarinis makiažas, bet mes vis tiek norim, kad tai atrodytų natūraliau. Sekantis produktas, kurį naudosiu, tai yra šita kompaktinė pudra ir aš čia vieną dieną pasidažiau lygiai taip pat kaip dabar, tai su šituo Revlono makiažo pagrindu, tuo pačiu maskuokliu ir šia pudra ir nepatikėsit, bet mano veidas visiškai nesusirebalavo, o į vakarą susirebalavo šiek tiek, bet tai atrodė labai natūraliai ir gaiviai. Šitie du produktai yra puiki kompanija vienas kitam. Galiu leisti savo uždėti šiek tiek daugiau birios pudros, nes tai vakarinis makiažas, norim, kad ilgiau išliktų ant veido. Dabar žiūriu į veidrodėlį, tai matau, kad kažkuris iš šių produktų, ar tai makiažo pagrindas, ar kompaktinė pudra, turi švytinčių dalelių, bet jos matosi tik iš labai, labai arti ir manau, kad tai nėra blogai, tai priduoda tik tokio vakarinio žavumo jūsų makiažai. Gaminsimės antakius. Tai yra toks fainas produktas pieštukas, o kitoj pusėje yra antakių želė. Čia yra numeris blond, dark blond. Tai tiesiog užpildysiu tarpelius esančius antakiuose, kad antakiai atrodytų pilnesni. Nežinau kodėl, bet ta dalis, kai aš šukuoju antakius, man labai patinka, tai aš visą laiką laukiu besidarant makiažą, kad galėsiu prašukuoti antakius, nes man atrodo, kad tai tarsi sustato viską į vietas. Patogumo sumetimais, tai visi tie produktai, kurie yra 2-in-1, kaip pavyzdžiui šitas, tai yra, nu, žiauri gerai, nes važiuojant atostogom, tarkim, kurias greit važiuosiu, bus labai patogu.
šešėlių eilė, nes dažniausiai aš, pavyzdžiui, dieniniam makiažui šešėlių visai nenaudoju. Vakare visai mėgstu paryškinti akis. Kadangi nenaudoju šešėlių pagrindo, naudoju maskuoklį, viskai yra pertekliaus ant vokų, tai aš juos nuimsiu su Beauty Blenderiu. Naudosiu šią 4 spalvų paletę, viskas čia yra labai aiškiai parodyta, kaip galit išnaudoti tam tikrą spalvą, bet aš vis tiek naudosiu ją pagal save, kaip esu įpratusi ir kaip mėgstu. Paletė vadinasi Moonlit, ne Moonlight, Moonlit. Štai kaip atrodo pačios spalvos, aš pradėsiu nuo šių 2 spalvų, jas šiek tiek pamaišydama. Šešėliai labai pigmentuoti ir labai gerai laikosi. Naudosiu šią pilkesnę tokią spalvą, tamsesnę. Dar pamiršau paminėti, kad čia yra toks mažas teptukėlis, bet čia vėlgi priklausomai nuo žmogaus, kokie teptukai patinka jam. Aš asmeniškai tokių nelabai naudoju, bet pamiršus įsidėti ar tiesiog turint paletę, tikrai nepamaišys. Ir šią spalvą tepsiu į didžiąją akių raukšlę, kad pagilinti akis. Kreminiai šešėliai. Čia yra spalva 725. Atrodo įpakavimas taip, su mažu labai tokiu fainu teptuku. Spalva yra tokia auksinė, tai ką aš darysiu, šią auksinę spalvą patepsiu į vidurinę voko dalį. Į tapšnojimaisiais judesiais, nes nenoriu nutrinti šešėlių ir produktų, kuriuos uždėjau prieš tai. Man tai šitie šešėliai nerealiai faini, nes labai ilgai laikosi ir atrodo tikrai efektingai ant pačių akių. Dabar naudosiu šią tamsesnę, pačią tamsiausią spalvą iš paletės išorinėse akių kampučiuose. Sekantis produktas bus šitas dvipusis juodas akių pieštukas. Naudosiu pirmą kartą, tai kartu pažiūrėsim, ar patiks, ar nelabai. Bet manau, kad patiks. Šties labai patogus ir gan storokas, sakyčiau, bet tas patinka, nes sunkiau nulūš ir ilgiau naudosis. Taip pat šį pieštuką panaudosiu vidiniai blakstienų linijai, tai vadinamai šlapiai blakstienų linijai. Ir galiu pasakyti, kad labai pigmentuotas ir labai labai gerai brėžia. Iškart tiesiog atrodo vienu ypu įbrėžiu visą liniją. Ir labai patogu jį naudoti būtent šiam dalykui, nes jis nėra smailus, tai nekutena akių. Kitoje pusėje yra toksai teptukas. Bandysiu jį panaudoti šio pieštuko išsklaidimui. Geras, tikrai labai labai patiko. Viename produkte gaunat ir teptuką, ir akių pieštuką. Ir paskutinis žingsnis su akių šešėliais bus ši šviesi spalva, tai aš šiek tiek jos paimsiu ir panaudosiu vidiniams akių kampučiams. Netikrų blakstienų neklijuosiu, o naudosiu tušą ir blakstienų rietiklį. Aš asmeniškai labai nemėgstu priklijuojamų blakstienų, tiesiog labai nemėgstu priklijuoti, tai man nėra sunku ir kitam žmogui ir sau, bet atrodo, kad visą laiką kažkoks svetimkūnis ant akių. Kai šitą išpakavau, tai pagalvojau, kad geras. Nes labai norėjau atrasti tušą su mažu šepetėliu, kuris padažytų ir viršutinės blakstienas, ir apatinės. Nes kartais būna tušai su labai mažai šepetėlis, bet jie tiesiog neapima viršutinių blakstienų ir yra per silpni. O šitas yra va toks, tas šepetėlis taip tikrai labai keistos formos ir mažytis, bet pirmieji įspūdžiai buvo tikrai geri. Sekantis dalykas, aišku, kaip visada, highlighteris ir šita spalva man pasirodė wow. Tai aš jums parodysiu swatchą. Jeigu čia kas nors matysis, bet tikrai labai intensyvus ir labai wow highlighteris. Aplikaciją naudosiu savo pirštus, nes su teptuku priemonės kartais nusivalgo jau uždėtos. Apsisaugosiu ir naudosiu pirštą ir tapšnosiu. Labai geras žodis, tapšnosiu. Šiek tiek pakontūruosiu veidą lengvai, todėl nes akis ir taip pakankamai ryškios ir lūpas bus ryškesnės. Be skaistalų makiažas, ne makiažas ir panaudosiu šiuos labai
gražios natūralios pilkintos rožės spalvos skaistalus. Pasirinkimo lūpoms turiu tikrai nemažai, 4 lūpdažiai, bet aš šiam video panaudosiu, manau, kad Fire and Ice. O gal ne? Nežinau, kurį. Čia mano jau ne pirmas Revlono lūpdažis ir man jie labai labai patinka, labai tikrai. Štai ir viskas. Ir vakarinis makiažas baigtas. Gal nusivesi mane šiandien pasimatymą? Taip. Nes, nu, kažkaip taip gražiai pasidažius, tai reikia išeiti pasirodyti. Nėra lūpdažio nuodo? Yra. Ačiū, kad žiūrėjot. Iki kitų kartų.